Labą dieną visiems, noriu sakyti labas rytas, nes ryte prisikėlė, bet jau prisikėlęs yra. Tai visiems pati linkiu pačios geriausios dienos su viešpačiu Jėzumi Kristumi. Ir taip pat sveikiname tuos, kurie prisijungėte internetu. Ir dabar stebi mus 25 iš Lietuvos, 2 iš Anglijos ir 1 iš Latvijos. Ačiū Dievui, ačiū Dievui. Taip pat dar kartą raginam, kviečiame prisijungti prie eisenos ir judėti. Tikrai įsimintini dalykai mums visiems. Ir mes atliksime viešpaties įsakymą, kad eitume ir skelbtume jo gerąją naujieną visai kūrinijai. Ir kas tikės ir pasikryštis, bus išgelbėtas. Kas netikės, dėja bus pasmerktas. Todėl mes turime skelbti tikėjimą, mes turime skelbti tai, ko mes tikime, kad Jėzus mirė ir prisikėlė trečią dieną. Kągi, brangiai, ir norisi greičiau tai pamokslauti, nes mes turime dar daug visko. Šiandien Velykos, šiandien Pascha. Ir tą dieną pamokslininkams yra pasirinkimas, apie kokią tą pusę Velykų kalbėti. Aš padalinčiau šitą šventę arba šitą metą į dvi dalis. Tai yra Pascha, tai yra praėjimas, tai yra avinėlis, paskerstas, jo krauju pateptos durų staktos ir skersinis. Tai yra apsauga nuo bet kokių nelaimių, nes į Egiptą ateina bausmės dėl jų nuodėmių, ateina krizės diena, ateina tie teismai vadinami, momentiniai teismai. Ir tenai tu negali niekaip apsisaugoti, nes jeigu tu esi kaltas, tau gali kliūti. Bet jeigu tu po avinėlio krauju, jeigu tu patikėjai, kad Jėzus paėmė visas tavo kaltes ir tu po jo krauju, tu skelbi, kad Jėzus kraujas saugo mane, tavo gyvenimo durų staktos yra pateptos avinėlio krauju. Ir bet koks sunaikinimas negali užeiti į tavo namus. Yra Pascha. Ir čia netrukinės daugiau neturbūt. Gal baterija čia. Aleliuja. Kita pusė Velykų, tai yra prisikėlimas. Ir praeitą sekmadienį aš kalbėjau daugiau apie teismus ir labai buvo panašu, kad tai buvo paschalinis toks tarnavimas. O šiandien mes kalbame apie prisikėlimą. Prisikėlimą. Ir paskaitykime drauge romiečiams laišką 10 skyrių nuo 9 iki 10 eilutės. Jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Nes širdimi tikima ir taip įgyjamas teisumas. O lūpomis išpažįstama ir taip įgyjamas išgelbėjimas. Įgyjamas išgelbėjimas. Ir aš galvoju, jeigu mes suprasim, kas yra išgelbėjimas, labiau suprasime, kas yra išgelbėjimas, juo tikėsim, jį vertinsime, mes gyvensime visoje to išgelbėjimo pilnatvėje. Ar žinai, kad yra tikrai pražuvę žmonės ir yra tikrai išgelbėti žmonės. Ir šiandien visa žmonija padalinta į dvi dalis. Tie, kurie išgelbėti ir tie, kurie pasmerkti, tai yra pražuvę. Nors jie gyvena panašų gyvenimą, atrodytų. Vairuoja tas pačias mašinas, dėvi tos pačius drabužius, gyvena panašiuose namuose. Bet vieni turi statusą, jie yra pražuvę, o kiti turi statusą išgelbėtas. Jisai tarsi nesimato iš karto, bet dvasiniam pasaulį tas skirtumas akivaizdus. Dvasiniam pasaulį tas skirtumas akivaizdus, išgelbėtas arba pražuvęs. Ir čia Paulius sako, kaip mums išsigelbėti. Tai yra iš statuso pražuvusio pakeisti statusą išgelbėto žmogaus. Jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių,
Būsi išgelbėtas. Nes širdimi tikima ir taip įgyjamas teisumas. Matai, širdimi tu turi tikėti, kad Dievas prikėlė Jėzų iš numirusių. Ir jeigu tu širdimi tai tiki, taip įgyjamas teisumas. Ar matot? Ir lūpomis išpažįstama, taip įgyjamas išgelbėjimas. Todėl šiandien daugelėje bažnyčių sako, Jėzus prisikėlė. Ir mes sakom, ir mes su juo. Rusakalbiškoje bažnyčioje sako, Hristos vaskrės, vojistinu vaskrės. Ir visur skamba šita žinia šiandien bažnyčiose. Reiškia, mūsų lūpos išpažįsta, kad mes tikime, kad Dievas prikėlė pateptąjį Jėzų iš numirusių. Ir kai mes tikime tuo, Dievo jėga pasileidžia mūsų gyvenime, Dievo malonė ateina į mūsų gyvenimą. Haleliuja, šlovė Dievui. Mes daug kalbame apie viešpaties mirtį. Daug kalbame ir mes dėkojam jam už jo mirtį. Mes kalbame, kad jisai paėmė mūsų nuodėmes, iškentėjo viso bausmę. Bet aš galvoju, kad mes ne tiek daug kalbame, mums reikia daugiau kalbėti ne tik apie jo mirtį, bet apie jo prisikėlimą. Šiandien daug bažnyčių, daug krikščionių, jie sustoja prie kryžiaus. Jie vien galvoja apie kryžių, vien galvoja apie mirtį. Bet mes šiandien pašaukti per kryžių, per mirtį. Eiti toliau, kur yra šlovė, eiti toliau, kur yra prisikėlimas, eiti toliau, kur yra naujas gyvenimas. Mes turime žengti žingsnį toliau. Amen, ar jūs girdite? Ir bažnyčios užstrigusios tiesiog šitoj minty. Aš prie kryžiaus, aš suklupęs prie kryžiaus, aš vakareniauju prie kryžiaus, pusryčiauju prie kryžiaus, nakvoju prie kryžiaus. Gerai, prie kryžiaus, tu supratai viską. Priimk visą tai, kas padaryta prie kryžiaus ir ženk toliau. Ženk toliau, kur jisai prisikėlė, nes šlovė yra nuo kryžiaus iki sosto, toj atkarpoj yra šlovė. Ir tu esi tenai, tu turi būti tenai. Tai yra naujas mąstymas, nauja mintis. Ne mirties, o prisikėlimo. Tai nauja mintis, naujas mentalitetas. Jeigu tu užstringi prie tų nuodėmių, vis krapštaisi ir krapštaisi, ten nuodėmingas, ten pas mane problemos, vis prie to kryžiaus, tu neturi teisingo mąstymo, tu negali pakilti, negali jų nugalėti. Bet eik toliau, šiandien apsirenk kitą mintimi, kitų mentalitetų, kuri atneša jo prisikėlimo suvokimas. Taigi, gelbsinčio tikėjimo sąlyga, Dievas jį prikėlė iš numirusių. Širdimi tikima, o lūpomis išpažįstama. Žinokit, aš pats visai nesenai pastebėjau vieną dalyką, kad Jėzus pats kalbėjo, išpažino prisikėlimą. Evangelija pagal Luką 24 skyrius 7 eilutė. Žmogaus sūnus, čia Jėzus sako, žmogaus sūnus turi būti atiduotas į nusidėjėlių rankas ir nukryžiuotas, o trečią dieną prisikelti. Tam pačiam skyriuje 46 eilutė, jis dar kartą sako, ir šiaip Evangelijose daug kartų jis tai sako, ir pasakė, parašyta, kad Kristus kentės ir trečią dieną prisikels iš numirusių. Svaizduojat mokytoją, kuris vaikšto ir sako, mane nukryžiuos, bet aš prisikelsiu trečią dieną iš numirusių. Jie nieko nesupranta ir net negirdi. Kaip ir mes dažnai praskaitom tas eilutės. Ane? Tris kartus Evangelijose tą patį sako, ir ypač jiems užstrigo ta mintis, kad mane nukryžiuos. Ir Petras čia pilnas gailėšio sako, ten atsitinka su tavim tai mokytoju. Jis net negalvojo, kad jisai tiesą sako, mane nukryžiuos.
aš mirsiu, bet trečią dieną aš būsiu prikeltas iš numirusių. Jėzus taip pat vadovavosi tikėjimo principu, jis taip pat kalbėjo, nes tikėjimas visuomet kalba, netikėjimas taip pat kalba, problemas taip pat kalba ir tikėjimas kalba. Ir jisai sako, tris kartus aš prisikelsiu iš numirusių. Nu, gerai, čia gražiai skamba poezija. Nu, mes visi čia pakylam, prisikėlimo šventė, mes pakylam, gražiai skamba. Ir jisai sakė realybė. Aš prisikelsiu iš numirusių, nes tai parašyta. Nes tai parašyta. Ir aš šiandien pilnas tikėjimo Dievo žodžiu. Dievas, ką jisai sako, tą jis ir turi omeny. Jeigu tau tai nesuvokiama, tau galvelė sukasi, visai nesvarbu. Dievas pasakė ir įvyks taip, kaip pasakė. Iki kiekvieno brūkšnelio išsipildys Dievo žodis. Neįmanoma, kad neišsipildytų Dievo žodis. Dievo žodis išsipildė ir pildosi šiandien. Pildosi Dievo žodis, nepriklausomai tu tiki ar netiki. Tu gyvenime, kurie tiki, pildosi Dievo žodis. Ir Dievo žodis yra priimamas ir jis kalbamas. Jis kalbamas. Jėzus pats sakė, mane nukryžiuos, bet trečią dieną aš prisikelsiu. Ar jūs atsiminat, kai, ir skaitėme šiandien, kai angelai sako Marijai, kurie atėjo prie kapo, sako, ko jūs ieškote gyvojo tarp mirusių? Jisai prisikėlė, kaip ir jums sakė. Jo čia nėra, jisai sakė, kad prisikels ir jis prisikėlė. Prisikėlimo žinia, klausykite dabar labai įdėmiai, tai buvo pagrindinė žinia apaštalų pamokslavime. Tie, kurie studijuoja raštą, jūs pamatysite, kad jie pamokslavo prisikėlimą daugiau negu ką kita. Šiandien mes pamokslavome išgydymą, finansinį klestėjimą, ačiū Dievui, mes pamokslavome šventumą, pamokslavome teisumą, mes pamokslavome daug ką. Bet jų pamoksluose centrinė tema buvo Jėzus prisikėlė. Ir aš paėmiau pirmą Petro pamokslą, apaštalų darbai, antras skyrius, nuo 22 eilutės iki 32. Skaitome drauge, klausykite. Izraelio vyrai, klausykite šitų žodžių. Jėzų iš Nazareto, vyra, Dievo jums patvirtinta galingais darbais, stebuklais ir ženklais, kurios per jį nuveikė Dievas tarp jūsų, kaip ir patys žinote. Jį iš ankstinių Dievo sprendimų bei numatymų atiduota, jūs piktadarių rankomis nužudėte. Čia labai toks pamokslas be įžangų, žinai. Kas nužudė, jūs nužudėt. Ar aš? Tu nužudėjai. Ne, nu, Petrai, klausykit, gyvenam pirmam amžiuje, civilizuotam amžiuje, nu, tiesiog sakyt, nukryžiavote, nužudėte, nu, reikia kažką įžangą, arba kažkokioms tai pavyzdžiais, jūs nužudėte. Jūs piktadarių rankomis nužudėte, prikaldami prie kryžiaus. Dievas jį prikėlė. Ta, kur jūs nužudėte, Dievas jį prikėlė. Išvaduodamas iš mirties skausmų. Nes buvo neįmanoma, kad jis liktų jos galiuje. Juk Dovydas apie jį sako, aš visuomet matau. Žiūrėkite, štai ta citata, arba viena iš tų citatų, kur sakoma parašyta. Klausykite. Vat kaip reikia suprasti raštą? Vat čia yra parašyta, pranašauta, kad jis bus prikeltas iš numirusių. Čia cituojama 16 psalmė. Kur aš pamečiu tekstą? Juk Dovydas apie jį sako, aš visuomet matau viešpatį priešais save. Jis mano dešinėje, kad aš nesusviruočiau. Todėl džiugavo mano širdis, krykštavo mano lūpos ir mano kūnas ilsėsis viltyje. Nes tu nepaliksi mano sielos pragare. Nes tu nepaliksi mano sielos pragare. Nes tu nepaliksi mano sielos pragare.
ir neduosi savo šventąją matyti supuvimo. Čia ne šiai poezija, čia pasakyti aiški žodžiai, pažadas, kad tu nepaliksi mano sielos pragare. Tu nepaliksi, aš būsiu pragare, bet tu jos nepaliksi. Jėzus ėjo į mirtį tvirtai tikėdamas, kad tėvas jį prikels. Jėzus ėjo į mirtį tvirtai tikėdamas, kad tėvas tikrai jį prikels. Neįmanoma, kad tėvas mane paliktų. Jeigu jis pažadėjo, jisai mane prikels. Jėzus pasakė, aš atiduodu savo gyvybę, laisvą valią. Niekas iš manęs jos neatima, aš pats ją atiduodu. Nes turiu valdžią atiduoti ir turiu valdžią vėl susigražinti. Tą įsakymą gavau iš tėvo. Ir paskutinė minutė, kai buvo sunku, kai jis turėjo va, tą perdavimą atiduoti valdžią tamsybėms, jis pasako, dabar tamsybių valdžia, jis pasakė Judui, jis buvo atstovas, nes jį įėjo demonai, velnės įėjo į jį. Ir jis pasakė, dabar jūsų valdžia. Tai pasakęs, jis tarsi nusiemė apsaugą. Sako, dabar tvarkykitės, dabar darykite tai, ką sumanėte. Darykite greičiau, ką sumanėte. Ir sako, šią naktį visi pasipiktinsite, nes apsauga ne tik nuo manęs nueis, bet ir nuo jūsų. Bus pakirstas ganytojas ir avis išsiblaškys. Štai viskas. Visi išsisklaidė, sako, ir tu, Petrai, čia dabar sakai, tu mane myli, tu mane išduosi pats pirmas. Baimės bus tiek daug, visi išsisklaidys. Ir dabar aš atiduodu, aš pasiduodu tamsybėms. Darykite, ką norite, o visą darote, kaip tėvas yra sumanęs. Ir net pilotas sako, ar tu nežinai, kad aš turiu valdžią tave paleisti ir tave nukryžiuoti? Sako, tu neturėtum jokios valdžios, jeigu tai nebūtų duota tau iš aukštybių. Ar girdit? Dievo tėvo sumanimu ir žiūrėkite, Jėzus kaip avinėlis, jisai visiškai kaip vedamas kersti, jisai pasiduoda. Ir tamsybės ima tvarkyti jį. Ir tamsybės galvoja, žiūrėk, koks kvailas yra visgi satanas. Galvoja, nu va, jisai čia vaikščia po Izraelį. Mus išvarinėjo iš žmonių, tai yra demonus. Gydė ligonius. Prikelnėjo mirusius, skelbė gerą naujieną apie Dievo valdymą. Dabar mes su juo susidorosim ir bus viskas pabaigta. Vėl įsivyraus normalus tikėjimas Izraelyje. Jis taip galvoja, aš galvoju, visas pragaras trynė rankas, viskas, mes dabar jau turime, pergalę mūsų. Jie nieko nežinojo, kas čia vyko. Ir kai Jėzus kabojo ant kryžiaus, jisai ištarė žodžius, sumokėta. Mes išvertėme atliktą, iš tiesų, sumokėta. Kai jisai pasakė sumokėta, sudrebėjo žemė, atsidarė kapai ir teisėjai įžengė į miestą. Aš tikiu į miestą, dangaus miestą. Nes jie laukia tos dienos. Senojo testamento teisėjai laukia tos dienos, kada bus atneštas atpirkimas, kaina sumokėta už visų žmonių nuodėmes. Ir tai įvyko ant kryžiaus. Šventyklos uždanga perpiršo pusiau, nuo viršaus iki apačios. Dievas išėjo iš visos tos sąrangos, išėjo ir daugiau ten nedalyvauja. Jėzus nužengė į pragarus. Ir turbūt velniai sako, mes dabar susidorosim su tavim. Jis nužengęs tenai skelbė gerąją naujieną. Ir trečią dieną Dievo dvasia nužengė į pragarus. Ir pasakė Satanui, pasitrauk, mes pasiemame Dievo sūnų. Halleluja! Ir Dievo angelai, ir šventoji dvasia prikėlė viešpatį nugalėtoje, nes jisai tikėjo, kad tu nepaliksi mano sielos pragare. Tu nepaliksi pragare. Ir tau sako viešpats, jis nepaliks jokiam pragare tavo sielos. Tikėk juo, kalbėk jo žodį, pasitikėk juo, kad tu esi stipriose rankose. Kas bebūtų tavo gyvenime, neišsigask. Jėzus yra stipresnis, Dievas yra stipresnis, jis yra galingesnis. Tik tikėk ir pamatysi Dievo šlovę. Nieką nepasiduok, tik tikėk. Būk nugalėtojas, kaip ir jis nugalėjo. Mūsų kova kokia? Tikėjimo kova. Mūsų kova, tikėjimo kova.
Tu man atvėrei gyvenimo kelius ir pripildysi mane džiaugsmu prieš savo veidą. Vyrai, broliai, noriu jums drąsiai pasakyti apie patriarchą Dovydą. Jis mirė, buvo palaidotas ir jo kapas tebėra pas mus iki šios dienos. Būdamas pranašas ir žinodamas, jog Dievas jam prisiekdamas pažadėjo, kad iš jo palikuonių pagal kūną pakils Kristus užimti jo sosto. Dovydas tai numatė ir kalbėjo apie Kristaus prisikėlimą, kad jo siela neliks pragare ir jo kūnas nematys supovimo. Ta Jėzų Dievas prikėlė ir mes visi esame šito liudytojai. Hallelujah! Žiūrėkite, dar labai įdomus dalykas. Labai įdomus dalykas. Prisikėlimo faktas nebuvo viešai skelbiamas. Kad jisai būtų vėl skelbiamas per tam tikrus liudytojus ir jisai būtų priimamas tikėjimu. Bet tai visas išgelbėjimas yra grįstas tikėjimu, kurį Dievas duoda mums, kurios pasirinko. Aš galvoju, būtų labai protinga, jeigu Jėzus prisikėlęs ateitų pas pilotą, nu labas, kaip gyveni. A ne? Ateitų pas vyriausius kunigus, nu ką, ar nesakiau? A ne? Nu, ir atrodo, tu įtikėtų, ne? Bet klausykit įdėmiai, ne tokio tikėjimo reikia Dievui. Nelogiško tikėjimo, mano pamokslo šitą temą yra nelogiškas tikėjimas, bet antgamtinis tikėjimas, kurį duoda Dievas. Kurį duoda Dievas. Tol paliauk įtikinėti žmonės moksliniais įrodymais apie Dievą. Liaukis, tai nereikalingas dalykas. Tai ne tas įtikėjimas, tai intelektualinis įtikėjimas. Šiandien mes turime melsti malonės, kad Dievas atskleistų ir parodytų, kad viską tai antgamtiška ir tai yra didelė Dievo dovana, išgelbėjimas. Ir jis duoda tam, kam numatė. Jis duoda tam, kam numatė. Man prieš 30 metų jis numatė. Pamokslas buvo baisiausias, kokį įsivaizduot galėjau. Va, pas mus yra dar brolis, va, Jūra, įtikėjo tais laikais. Kai jis atėjo į bažnyčią, pilnas kaifo, vienu žodžiu, visas išsekęs, su drauge, įslinko, kaip vaiduoklis. Aš buvau ką tik tai įtikėjęs ir sakau, šitą kas gali išgelbėti? Tokį žmogų ar gali kas nors išgelbėti? Aš jį žinojau, pažinojau ir jis atėjo visiškai kaip mirties šešėlis. Bet jeigu Jūra Byčeva išgelbėjo viešpats Jėzus, reiškia, gali išgelbėti bet ką! Aš galvoju, kad jis iki to laiko buvo ateistas. Galbūt, aš nežinau. Nesvarbu, kas tu ateistas, ar tu religinis žmogus, nesvarbu. Jeigu Dievas tave sumanė išgelbėti, tu ateisi į teisingą vietą. Teisingoje vietoje tu išgirsi galbūt ne protingą pamokslą, bet skelbimo kvailumu jis sumanė išgelbėti tuos, kurie tiki. Ir šiandien mes skelbsime ne kažkokius protingus pamokslus, bet mes žinome, kad Kaune ir Vilniuje viešpats patrauks žmonės, kurie išgirs, kurie patikės, kad Jėzus gyvas ir jie bus išgelbėti. Jėzus vardu jie bus išgelbėti. Dievo jėga nužengs ant jų, Dievo jėga pakeis. Ir kaip Jėzus buvo pragare ir atėjo prikelimo jėga, šiandien prikelimo jėga ateisi tų žmonių gyvenimus, kurie pasakė, Jėzus mano viešpats, jis mano šeimininkas, jis mano ponas, Dievo angelai, Dievo dvasia, sakys šetonui, pasitrauk, pasitrauk, dabar čia mano vaikis, mano vaikas, man skirtas, mano numatytas išgelbimui. Todėl Petras sako, ne visiems jisai pasirodė, bet iš anksto išrinktiems liudytojams. Tai yra mums, kurie valgėme su juo, jam prisikėlus 40 dienų. Jis prisikėlė ir vis ateidavo pas mus pavalgyti. Tai žuvies, tai medaus. Mes valgėme su juo, prisikėlusiu
Aš galvoju, kam 40 dienų, kad jie tikrai įsitikintų, kad jis tikrai gyvas. Kad jiems nesivaidena nuo streso, nuo šoko. Kad jis tikras, realus, gyvas. Šlovingam kūne. Tokiam pačiam kūne, kokį mes gausime. Bet sako, jūs pamatėte mane. Jūs supratote, jūs patikėjote. Bet dar ne viskas. Laukite. Toj tėvas atsiūs patepimą. Toj tėvas atsiūs šventą dvasę. Jums duos dovaną. Tada jūs būsite mano liudytojai. Jeruzalė, Samarija, Judėjoje, iki pat žemės pakraščių. Jūs kelpsite Jėzų mirusi ir prisikėlusi. Gyva per amžių amžius. Amen. To šita dvasia, kuri ant tavęs, jinai turi žinę savyje. Kokia ta žinia? Jisai sumokėjo kainą už tave. Jisai myli tave. Jisai stovi tavo pusėje ir jisai prisikėlė, nugalėjęs viską, paklusdamas tėvui, paklusdamas jo žodžiui, paklusdamas jo pažadui. Jis nugalėjo. Šią nugalėtojo dvasia, šventoji dvasia turi žinę ir su ta žinia jisai veikia tave. Jis veikia tave. Ir kai tu atveri savo burną, suprasdamas Evangeliją, ne pasakas kelbi, ne moralės mokymą, bet Jėzų Kristų tą nukryžiuotą ir trečią dieną prisikėlus iš numirusių. Šventoji dvasia iškart prisistato ir patepimas yra ant tavęs. Haleliuja. Šlovė viešpačiui, pablokime jam. Pablokime tėvui, kad jis siuntė šventą dvasę. Tu sakai, ar aš teisingai tikėjau? Ar aš tikiu, kad jis prikeltas iš numirusių? Nuraminsiu tave, tiki. Nes šventoji dvasia ant tavęs. Šventoji dvasia ant tavęs, kad su tavim viskas tvarkoja. Taigi, apaštalų pirmi pamokslų skaitysite. Praškai visose pamoksluose kalbama apie prisikėlimą. Pauliaus pamokslai taip pat apie prisikėlimą. Ir paėmiau vieną Pauliaus pamokslo gabaliuką, apaštalų darbai 13 skyrius, 32 ir 33 eilutės. Ir mes jums skelbėme gerąją naujieną. Tėvams duotą į pažadą Dievas įvykdė mums, jų vaikams, prikeldamas Jėzų. Kaip ir parašyta antroje psalmė, dabar jau antra psalmė, cituojama. Tu esi mano sūnus, šiandien aš pagimdžiau tave. Paulius irgi pamokslavo prisikėlimą. Ar to netrodo, kad mes kažkaip tai buvom prašovę, ne? Man taip atrodo, kad mes kažkaip tai atskaitom ir paimam, kas mums labai reikalinga. A ne? O čia labai reikalinga. Bet tu pamatysi, jeigu tu kažkokia tema sudomėjęs, o pavyzdžiui, prisikėlimas, ir tu žiūri, kas kalbėjo prisikėlimą? Klausyk, visi kalbėjo apie prisikėlimą. Pagrindinė tema buvo. Paulius kalbėjo prisikėlimą. Nors su jo Jėzus nevalgė. Sako, jis apsireiškė 12, Kefui, Jokūbui, suprask jo broliui, 500 brolių. Ir kaip nelaiku gimusia man čia pasirodė. Jis pasirodė. Ir įdėjo žinę, kad jis prisikėlė. Šita žinia, prisikėlimo žinia, yra centrinė žinia mūsų skelbime. Arba turi būti centrinė žinia. Pamokslininkai ar girdit? Taip jie pamokslavo. Ir po to vienoje vietoje Paulius aiškina. Sako, kaip kai kurie sako, kad nėra prisikėlimo. Nėra prisikėlimo iš numirusių. Šiandien žmonės sako, nu kaip čia gali prisikelti žmogus? Čia tik tai religinėse bažnyčiose taip yra. Niekas neprisikelia. Ir net krikščionys šiandien pasiduoda kažkokiai logikai, kažkokiems išvedžiojimams, moksliniams įrodymams, transformacijom, ale visokiam ten visaip kalba ir jie netiki. Nu sako, tada jis nekūnė atėjo. Čia dvasia pasirodė. Negaligi žmogus prisikelti iš numirusių. Ir tais laikais buvo ta netikėjimo dvasia. Ir bažnyčiose buvo. Ir Paulius konfrontuoja, sako, kaip kai kurie sako, kad nėra mirusių prisikėlimų. Jeigu nėra mirusių prisikėlimų, reiškia ir Kristus neprisikėlė. O jeigu jis neprisikėlė, mūsų skelbimas ir mūsų tikėjimas yra tuščias. Mes pasiliekame nuodėmė, reiškia.
kam tada mes krikštėjom už tą, kuris mirės? Jeigu jisai neprisikėlė. Bet sako, Kristus tikrai prisikėlė pagal raštus. Jisai mirė pagal raštus ir prisikėlė pagal raštus. Ar girdit? Ar galit pasakyti visi amen? Amen. Ar visi pasakėm amen? Amen. Čia mūsų tikėjimas. Širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių ir lūpomis išpažinsi. Tu esi išteisintas ir išgelbėtas. Dabar viena iš įdomiausių istorijų, kai jisai atėjo pas savo mokinius. Kaip aš ir minėjau, jie abejojo. Aprasme, jie negirdėjo, kad Jėzus žadėjo, aš tikrai prisikelsiu trečią dieną. Jiems tai praėjo prausis. Praėjo prausis. Ir skaitome Evangelijoje pagal Joną 20 skyriui nuo 19 eilutės. Tos pirmosios savaitės dienos vakare durims, kur buvo susirinkę mokiniai dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus. Atsistojo vidurėje ir tarė, ramybė jums. Tai pasakęs jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo išvydę viešpatį. Jėzus vėl tarė, ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs jis kvėpė juos ir tarė, priimkite šventąją dvasę. Kam atleisti nuodėmes, tiems jos bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos. Vieno iš dvylikos, Tomo, vadinamo dvyniu, nebuvo su jais, kai Jėzus atėjo. Tad kiti mokiniai jam kalbėjo, mes matėme viešpatį. O jis atsakė, klausykit, jis atsakė, kaip ir šiandien atsakyta daug kas. Jeigu aš nepamatysiu jo rankose vinių dūrio ir neįleisiu piršto į vinių vietą ir jeigu ranka nepaliesiu jo šono, netikėsiu. Po 8 dienų jo mokiniai vėl buvo kambaryje ir Tomas su jais. Jėzus atėjo durims esant užrakintoms. Štai koks atėjimas dabar yra. Atsistojo viduryje ir prabilo. Ramybė jums. Paskui kreipėsi į Tomą. Tomai ateik čia. Įleisk čia pirštą ir pažiūrėk mano rankas. Pakelk ranką ir paliesk mano šoną. Nebūk netikintis, būk tikintis. Aš jau pasibraukiau raudonai. Nebūk netikintis, būk tikintis. Aš dabar kalbu tiems, kurie galbūt pirmą kartą girdė Evangeliją. Aš tokia evangelizacinė žinia. Nebūk netikintis, būk tikintis. Ir visiems kitiems, kurie susirinkę, supraskime, kad be tikėjimo neįmanoma patikti mūsų Dievui. Jam neįmanoma patikti. Ir jis nori, kad mes visi būtume tikintis. Tomas atsakė jam, mano viešpats ir mano Dievas. Jėzus jam tarė, klausykit. Tomai, tu įtikėjai, nes mane pamatėjai. Palaiminti, kurie tiki, nematė. Pirmie apaštalai, dėja, jie tikėjo dėl to, kad jie pamatė. Ir tas pas Paulius, jis tikėjo, nes matė prisikėlusį viešpatį. Mes, aš viliuosiu, kad mes nei vienas nematėm, gal kas nors ir matėte. Gal ir matėte. Aš tai nemačiau. Mes esame labiau palaimingi, nes mes tikime nematę. Ar mes tikime, kad jisai gyvas ir prisikėlęs? Tau net nereikia sakyti, kad tu tiki ir netiki. Aš žinau, kad tu tiki, nes tu esi išgelbėtas. Tu patikėjai savo širdį ir mes esame išgelbėti. Čia kažką reikškia, nežinau. Prisikėlimo himnai kyla. Dangus atsivėrė, chorai. Aš sakau tiems, kurie negirdi, transliaciją stebi. Čia atsirado muzika iš kažkur. Ta proga, kad mes tikime, nematė.
Gerai, brangiai, ir šią šventinę dieną, kai mes tikime, kad Jėzus prisikėlė iš numirusių, aš norėčiau, kad tai skambėtų ne tik tai evangelizacinis pamokslas, bet kad tai turėtų kažkokios tai prasmės mums. Kažkokios tai reikšmės dvasinės mums. Man iškilo rašto eilutė. Aš ją paskutinę minutę užsirašiau. Laiško romiečiams 6 skyriaus nuo 4 iki 5 eilutės. Skamba taip. Paulius sako. Taigi krikštu arba panardinimu, mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje. Kad kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusių tėvo šlove, taip ir mes gyventume naują gyvenimą. Jei esame suaugę su jo mirties paveikslu, būsime suaugę ir su prisikėlimu. Šitą raštą įlūtę kalba, kad mes mirėme su Kristumi. Kam visų pirma mirėme? Nuodėmiai. Mes mirėme nuodėmiai. Kaip Jėzus mirė kartą visiems laikams, taip mes su juo mirštume nuodėmiai. Ir ne tik tam. Mes mirštume, paklausyk svarbu, šio pasaulio sistemai. Jeigu aš tau pasakyčiau savo nuomonę apie krikščionybę šiandien, kad šiandien krikščionybei, jeigu tai pažiūrės procentaliai, dabartiniai krikščionybei, pasaulis valdo krikščionių, aš galvočiau apie 90%. Pasaulis valdo. Ne tik tai savo nešvara, ką aš noriu pabrėžti, klausyk, bet svarbiausia, ką aš noriu šiandien pasakyti, ne tik nešvara, kuri ten yra, bet logika, racionalumu. Pasaulio dvasia nenori, kad tu pabėgtum iš tos sistemos. Pasaulio dvasia nori tave padaryti tokiu pačiu truputį tikinčiu. Jeigu pasakė Mozė, mes išeinam iš Egipto, turime aukoti viešpačiui auką. Gerai, išeikite tik vyrai, tik toli nenueikite. Toli nepaženkite. O moteris, vaikai, gyvuliai te pasilieka su mumis. Toli nenuženkite nuo mūsų, tarsi užvirvės laiko pasaulis. Toli nepabėg. Daug labai netarnauk Dievui. Tikėjimo žinios truputį paimk, tau užteks. Atšliaušyk iki dangaus. Ir va tas va prilaikymas, supranti, prie pasaulio minties, pakartoju, ne tik nešvarumo prasme, bet logikos, galimybių. Ir tai tave laiko, o todėl mano mintis tokia, skaitant šitą rašto eilutę. Mes su juo mirėme. Senam gyvenimo būdui, senam šeimininkui, senai filosofijai, pasaulėžiūrai, mes mirėme, kad kartu, jeigu mes susitapatinę su jo mirties paveikslu, esame susitapatinę su jo prisikėlimo paveikslu. Kai sako, mirtis daugiau neturi jam jokios galios. Ne tik mirtis, pasaulis neturi jam jokios galios. Mes esame jame, jame visiška laisvė nuo šetono, nuo pasaulio dvasios, jame yra viskas, ko tau reikia. Jame yra viskas, ko tau reikia. Mūsų Dievas apsireiškė Abromui kaip El Shaddai. El Shaddai yra Dievas visagalis, arba galima versti taip, Dievas savim pasirūpinantis. Jam nereikia nieko iš žmonių, jam nereikia nieko iš žmonijos. Jis pats savim pasirūpinantis. Jis turi viską, visus pinigus, mano auksas, mano sidabras. Jūs manęs nepraturtinsit, greičiau save praturtinsit duodami. Tu negali jo praturtinti, jisai Dievas savim pasirūpinantis. Ir kaip aš girdėjau vienam seminarė, vieną įdomią mintį, dalinausi su pastoriais. Sako, mes sakome, pamokslaujame tai, kad va, Dieve, Dievas pašaukė mus, kad turėtų su mumis bendravimo, nes jam patinka, kai mes jį mylime ir visą kitą, jis trokšta mūsų meilės, viso kito. Sako, tai gražiai skamba, tai mūsų žmogiški išvedžiojimai. Bet kita mintis yra tokia, Dievas viskuo patenkintas ir tavo meilė nei kiek jo nepalaimins, jis jau palaimingas.
Gal tu per kietas žodis yra, bet jis savim patenkintas, tu myli ar nemyli, jis dėl to tabliečių raminančių negeria. Amen. Jis savim patenkintas, jame viskas yra. Ir jisai paruošė vietą, kur jisai sustinka su tavim. Ir paruošė tau viską, ką jisai turi. Ir ta vieta vadinasi jo sūnus, Kristus Jėzus. Jame mes turime viską. Jame mes turime pažadus, jo meilę. Ir jame mes turime gyvybės pilnatvę. Paruošta tau. Ar tu girdi? Ir šventoji dvasia, o Dievo dvasia reikia padėti, gydyti ligonį, būtinai reikalingas jiems gydytojas, profesorius, ir profesorius pagalba Dievas gydo. Žmogiški tavo išvedžiojimai. O Dievas norėdamas ten kažką padaryti, jis kažką klausė patarimo, kaip čia padaryti. Nieko jis neklausė jokio patarimo. Iš jokio žmogaus. Šventoji dvasia viską tobulai žino. Viską tobulai žino. Jėzus buvo pasaulyje, bet buvo ne iš pasaulio. Ir sako, jūs esat pasaulyje, bet ne iš pasaulio. Jūs atskirti nuo pasaulio. Jūs esate kitam išmatavime. Jūs esate jame. Jeigu mes su juo kartu mirštame, krikštame, smirštame, aš mirštu senam gyvenimo būdui. Aš mirštu geiduliams. Ir aš mirštu tai mąstysenai, kuri yra pasaulyje. Kuri yra logiška, kuriai sunku tikėti prisikėlimu ir visais kitais dalykais. Ten sunku tikėti, kad Dievas iš niekur nieko gali išgydyti tave, kad Dievas gali užauginti kažkokią ranką, akį. Kai sako apie stebuklus, kai pakviečia į priekį žmogų, kuris neturi visai akių ir meldžiasi pateptoji Dievo moteris ir staiga visiems matant atsiranda akys. Tokių dalykų mes dar nematėme. O jeigu nematėme, mes netikime. Klausyk, palaiminti tie, kurie tiki nematė. Palaiminti arba palaimingi tie, kurie tiki nematė. Dievui viskas įmanoma. Dievui viskas įmanoma. Šiandien kvietimas iš šventosios dvasios. Pabėk iš gamtos. Pabėk iš gamtinių dalykų. Eik į antgamtinius dalykus. Antgamtinius dalykus, ten laukia tavęs stebuklai, ten laukia naujas mąstymas, šiandien prisikėlimo diena, prisikėlimo šventė, aš raginu kaip save, taip ir jūs, prisikelti naujam mąstymui, pabėgti nuo logikos ir nekalbėti tai, kas logiška, tikrai man bus nelaimė, tikrai susirksiu, tikrai numirsiu, tikrai bankrutuosiu, nesąmonė, Kristoje Jėzuje tokių dalykų nėra, Kristoje Jėzuje kitas išpažinimas, kitas tikėjimas, jis nugalėjo mirti, patį didžiausią siaubą, nugalėjo mirti, nes mes buvom pavergti dėl baimės mirties, bet jisai nugalėjo mirti, todėl krikščionis nemiršta, jis tik tai iškeliauja. Jėzus pas pasakė, iš tiesų sakau, kas laikosi mano žodžio, tas nėra gaus mirties per amžius. Jame nėra jokios mirties, vien gyvenimas, vien laisvė, vien saugumas. Dieve, atsiskirk nuo pasaulio, ten nevaldo jis tavęs. Ir kaip aš matau dažnai tokius vaizdinius, kaip pasaulio dvasia valdo ir pastorius, už virvučių tampo kaip marionetės, neleidžia pabėgti. Jam sakai, einam išstosime, padarysime baudžiamą akciją šetonui. Ne. Nes šetonas gazdina jį. Atsiranda visokių dalykų, kaip tu pabėgsi nuo to, ką Dievas nori padaryti. Pasiteisinimai viso kito. Bet yra, žino, kvietimas šiandien iš dangaus. Pareik į tėvo namus. Pareik į tėvo namus. Haleliuja. Ne vienas man sakė, kad eklesija, tai čia ta bažnyčia, kurie pavažiavę. Fanatikai, radikalai. Aš pasakysiu tau, mes dar ne tiek pavažiavę, kiek pavažiuosim. Nes kito kelio nėra. Mes nežaisime su pasauliu, mes nedarysim kompromisų su pasauliu. Ir mes nebūsim reguliuojami pasaulio. Pasakyk, amen. Pasaulis negali mūsų valdyti. Mūsų valdovas Jėzus. Yeshua, kuris nupirko tave. Pirmi pamokslininkai skelbė, Petras kiti,
kurie nebuvo intelektualų žmonės, teologinių mokyklų nebaigė. Patepimas buvo ant jų. Sako, mes jums draudžiame skelbti Jėzaus vardu, nes jie skelbė prisikėlimą. Mes draudžiame skelbti jums. Petras sako, klausykite, ar jūsų turime klausyti labiau negu Dievo? Amen. Ar jūsų turime klausyti labiau negu Dievo? Šiandien mes eisime iš Dievo malonės, mes turime tikrai puikų metą Lietuvoje. Puikus metas Lietuvoje, kai mes ateinam, pasiprašom leidimų ir mus duoda leidimą eiti Kauno gatvėmis, Vilniaus gatvėmis ir skelbti visiems be baimės. Klausykit, yra šioj tautoj tauta, šioj tautoj tauta, nenugalima tauta, viešpaties tauta, suvienita, suvienita, vienu tikslu einanti, griaunanti mirtį, nešanti gyvenimą, nugalėtojai, jie pašaukti, kad nugalėtų, jie pašaukti, kad kovotų ir nugalėtų. Mūsų kova yra tikėjimo kova. Tai, kas primetama abejonės, mes sakome, viešpas pasakė, taip ir bus. Jis mane prikels trečią dieną, nepaliks šventojo pragare, pragaras net laikys manęs. Jis pažadėjo. Aš drąsiai pasiduodu tėvė, tėvų ne tavo valia. Jeigu taip, tai taip, bet tu išsaugosi mano gyvybę. Aš atidaviau savo širdį, aš patikėjau savo gyvenimą į tavo rankas ir tu išsaugosi mane iki tos dienos. Kas be būtų persekiojimai, galva gali nuimtis, man nesvarbu. Iš manęs netims mano viešpaties. Haleliuja, pasakyk amen. Vakar visą dieną aš išgyvenau kaip pragarai, velniai tiesiog supo. Aš galvoju prieš šitą renginį. Aš stovėjau tikėjimą, aš maldoju, meldžiuosi Dievę. Tikėjimo patepimas, mes griauname. Dieve, tu judi, tu negali palikti mūsų, tu darysi stebuklus. Mes eisime į gatves, kelpsime patį kvailiausią pamokslą, bet iš savo meilės mes kalbėsime ir tu darysi stebuklus. Žmonės bus pagydomi, žmonės bus išplėšiami iš piktojo valdžios, jie bus perkelti į mylimo sūnaus karalystę. Tavo patepimas yra, tau visas pragaras sujudės šiandien, sujudės pragaras. Nes mes suprantame, kaip paleidžiama Dievo jėga, kaip paleidžiama Dievo jėga. Tikėk Dievo žodžiu, tikėk Dievo žodžiu, tikėk Dievo žodžiu, paleidžiama Dievo jėga. Mes neturime teisės netikėti, mes neturime teisės išvedžioti logiškai. Sakyti, tai ne man, tai mums, tai kiekvienam. Taigi, tikėjimas, aš jau taip prašiau, perkelia tave į kitą pusę. Tikėjimas tave perkelia kažkur kitur. Tarsi pavažiavęs kažkur kitur. Smito Vigelsvorto istoriją vieną skaičiau. Jam pasakė, kad jų kažkokia ten pažįstama susirgo ir numirė. Ir kai tai pranešė, žmona dalyvavo, Smito žmona, sako, brangusis, nu tik tai nepavažiuok per daug. Nes žinau, kad jisai jau eis. Sako, aptilėk žmoną. Sako, na jau mirusi, nu brangusis, gal jau nereikia. Gal jau nereikia. Jau miręs, nu viskas, nu rimkim, būkim normalus krikščionis. Nu kiek čia galima. Kiek čia galima, spauda visus mus stebi. Tilėk žmoną. Nuėjo. Ir Jėzaus vardu prikėlė iš numirusių. Tai yra prisikėlimo pusė. Tai yra pavažiuoti toliau. Eiti į tą sritį, kurioje yra Dievas ir kur viskas įmanoma. Tau, kai aš kalbu apie prisikėlimą, aš norėjau jums brangiai tai pabrėžti. Nors tai evangelizacinė žinia, bet ir mums tai patinka. Mums tai patinka, mes prisikėlėme su juo. Jeigu mes sustapatiname su jo mirties paveikslu, sustapatiname ir prisikėlimo. Jisai jau už kryžiaus, mes jau nematom jo ant kryžiaus. Mes jau už kryžiaus. Mes jo nepažįstame pagal kūną. Kažkada ir pažinom pagal kūną. Dabar pažįstam pagal prisikėlimą. Pagal prisikėlimą. Ar jūs girdit? Mačiau paveikslą, tokį iliustraciją įdomią. Jėzus
Jėzus ateimai į šią žemę yra du. Pirmas ateimas, kai jis paliko savo šlovę, jis atėjo nusižeminęs. Niekas apie jį net negirdėjo. Net kai reikėjo jį išduoti, turėjo Judas pabučiuoti, nes net vardų nežinojo. Sako, kas čia tas per pranašas? Sako, gal Elijas, gal kiti pranašai. Net vardų jo nežinojo, jis tyliai veikė. Sako, jis nekėlė jokio balso. Jis darė, kad tėvų tik tai šlovė būtų. Jis paliko visą šlovę dangui, nors pats būdamas Dievas, nusirengė. Jo atėjimas į šią žemę. Jisai gimė tvartelį. Nežymė, neaiškiai. Net mokiniai, kurie žiūrėjo jį, jie net nematė visi iš karto, kad tai Dievo sūnus. Kai vieną kartą paklausė, Petro paklausė, o ko tu mane laikai? Sako, tu esi pateptasis gyvo Dievo sūnus. Sako, ne kūnas ir kraujas tai reiškia, bet mano tėvas, kuris yra danguje, tau tai parodė. Aš galvoju, jeigu jisai spinduliuotų, jeigu jisai ten reikštųsi, galbūt daugiau žmonių patikėtų. Bet tai nebuvo Dievo strategija. Dievo strategija paslėpta, jis atėjo paslėptas. Pasislėpęs. Ar matot? Jo pirmas atėjimas buvo. Bet klausykit, antras atėjimas bus kitoks. Antras atėjimas bus kitoks. Jis negims tvartelį. Jis ateis šlovėjai. Sako, ateis su savo tėvo ir angelų šlovėjai. Ir tie, kurie gėdėtės mano vardo, aš jumis gėdysiuos tuomet. Jūs gėdėtės mano vardo, šios nuodėmingos ištvirkaujančios kartos akivaizdoje, aš gėdinsiuos to, kai ateisiu to šlovėjai. O jis ateis to šlovėjai, suspindės visą žemę, sako, kaip žaibas tviksteli nuo vieno dangaus pakraščio iki kito, taip ateis Dievo sūnus. Su tokiu spindesiu ateis. Visas pasaulis taiga pamatys akimirksniu. Visi pamatys ir tie, kurie perdurėja apraudos, jie supras. Ir jis ateis, kad būtų šlovinamas šventuosiuose. Tas spindėjimas persiduos ir į bažnyčią, eklesia.lt. Persiduos čia, nes mes laukiame jo ateimo. Jisai šlovingas. Pasakyk, amen. Jisai šlovingas. Jisai šlovingas. Aš skaitau dabar vieną knygelę apie tuos žmonės, kurie buvo paimti ten į dangų ir pasakoja daug įdomių istorijų. Iš trijų kažkiek ten tų autorių susidaro kažkokie dalykai. Aš negaliu sakyti, kad taip tikrai yra, nes tai neparašyta žodė, bet tai neprieštarauja Biblijai. Tu galiu kažkiek tikėti, kad taip yra. Visas dangus suskirstytas į septynias tokias sferas šlovės. Ir tai priklausomai, kiek žmonės šiandien pasišventė Dievui, pasišventė viešpačiui, jie gaus tą lygmenį, kur bus. Kokioj toj sferoj bus arčiau Dievo. Ir pačioj aukščiausio yra vienėlio sostas. Ir sako, visas dangus spinduliuoja jo šlove. Visas dangus spindi tiesiog nuo vienėlio. Sako, jis toks spindintis spindi. Ir jo gyvenimas, jo zoje gyvenimas teka ir pripildo viską. Augmenyje. Gėlė, sako, jos dainuoja kažkokias dainas, šlovina Dievą ir sako, viskas taip harmoningai, nėra čia, kad jis iššokus vieną gėlytę, visos dainuoja harmoningai. Jis sako, visas, va čia man labai patiko, visas dangus turi ritmą. Aš kartais valgirdukas pavaro, aš kažkai ritmą pagaunu, sako, kažkaip tai va, kas šitas ritmas? Sako, visas dangus ritmą turi. Bet ten šlovė. Ir jisai ateis su visa savo šlovė. Savo šlovė, tėvo šlovė ir šventų angelų šlovė. Čia bus daug šlovės. Kol visi nusidėlė, sakys karaliai, visi valininkai, sako, paslėpkite nuo vienėlio, nuo jo šlovės. Jie slėpsis kalnuose, olose, paslėpkite nuo jo veido. Mes negalime jo matyti. Bet mes, sako, pakelkite galvas, nes jūsų išvadavimas ateina. Jūs pakelkite galvas, nes jūsų viešpats ateina. Jis ateina. Ką mes žinom, kada jis ateis? Jau tuoj ateis. Kiti sako, menuliai, va, žinot, kad buvo, kada čia vakar ar kažkada naktį menulio tas paraudonavimas vėl. Sakė, kad vakar lygtais turėjo raudonuoti. Mes mėgojame ir priešais mūsų langą, va, stoglai, mes mėgam va, ir va, visuomet menulį mes matom. Va, taip įdomi, romantiškai mes mėgam su žmona. Viskau, raudonas ar neraudonas? Nu, dar neraudonas, bet mes jau nuėjo mėgot. Gal jis raudonavo, nežinau. Bet vienu žodžiu, ženklai. Ženklai jis jau ateina. Jo žingsniai girdėt. Amen. Ir jis ateis. Jis ateis, kaip minėjau, nei tvartelis ateis, kaip šlovės kunigaikštis. Nes viskas, jis nugalėjo mirtį, jis įvykdė misiją. Sako, mano dešiniai mirties ir pragaro raktai. Aš buvau miręs, bet dabar gyvas per amžių amžius.
Aleliuja. Nebijokite tų, kurie persikio jūs nori atimti gyvybę. Svarbiausia, kad būkite viešpatė. Negali atimti iš jūsų gyvybės. Kūną gali paimti, jūsų gyvybės neatims. Jūs viešpatės per amžių amžius. Jėzus vardu, amen. Per pavažiuosime. Patink. Wow. Pasakysiu kiekvienam, kuris kovojo su kažkuo. Jeigu logiškai bandysi nugalėti, pralaimėsi. Turi finansinių problemų, bandė logiškai daryti. Negarantuoju, kad tau pasiseks. Bet jeigu tu sudėsi visą pasitikėjimą Dievą, visą pasitikėjimą Dievą, atrodys neįmanoma. Nors dangus, sako, atsivertų, tau neįvyks. Atsimenat, kai buvo apsuptas miestas. Badas buvo mieste. Atėjo pranašas ir pasakė, rytoj prie vartų batonas, pats geriausias batonas kainuos 1 euro centą. Tokia gausa bus. Ką skeptikai sako, tie teologai, jeigu ir dangus atsivertų, nieko tai neįvyks. Kita diena įvyko. Kita diena įvyko. Atėjo iš stokos didžiausia gausa. Didžiausia gausa. Tave sulaukė gausa. Aš sakau Jėzaus vardu, tave sulaukė gausa. Pasitikėk juo, su juo viskas įmanoma. Su juo viskas įmanoma. Eik į mirtį savo, eik į mirtį logikai. Kaip Jėzus ėjo 3 dienas, bet jis ėjo su pažadu. Tu nepaliksi mane šitoj košiai. Tu mane ištrauksi. O, man gera tikėjimą kalbėti. Aš visos pradu virt. Man gera tikėti. Energija, Dievo jėga, Dievo energija teka viduj. Kai tu pradedi tikėti, kad Dievas veikia, kol mes tikim ir jis veikia. Mes tikim, mes vaikštom vandeniu. Bet kai įsijungia logika, ar gali žmogus normalus vaikščioti vandeniu, pradeda skęsti. Kodėl suabejoja Petrai? Su Dievu viskas įmanoma. Nėra negalimų dalykų Dievui ir tam, kuris tiki. Jeigu tu kovoji su kažkokiom lygom, pergalė tau garantuota. Pergalė tau garantuota, pasitikėk. Pasitikėk. Pažink toliau. Drąsiai kalbėk. Drąsiai kalbėk to, ko tiki. Klausyk, nebendrauk su nenormaliais krikščionimis. Su normaliais krikščionimis. Nebendrauk su jais, arba bendrauk, mylėk juos, bet neklausyk, ką jie kalba. Jie tave patrauks nuo Dievo, nes jie patys kontroliuojami pasaulio dvasios. Neklausyk ne tų autorių, neskaityk jų knygų, sudegink geriau. Klausyk tų, kurie skelbia tikėjimo žinę, nes jie yra arčiausia Dievo. Jie labiausiai patinka Dievui. Jie labiausiai patinka Dievui. Dievas užsirūsino ant tos tautos, kurie buvo logiški. Mes negalime eiti į tą žemę. Žemė gera, bet ten galiūnai, o mes paprasti žmonės. Prašom Mozė mūsų čia netrikdyt. Dievas sunaikino tą tautą, sako, nepažino mano kelių. Bet kas įėjo į pažado žemę, kurie sakė, Dievas pažadėjo ir mes įeisime. Mes paimsime, mes valgysime jos kaip duoną. Mes valgysime jos kaip duoną, jeigu Dievas pažadėjo, jisai mūsų atidavė tą žemę. Jis mums atidavė žemę ir tokia tauta patinka Dievui. Jozuės karta, Kalebas, tokie patinka Dievui. Sako, jiems skambėjo evangelija, kaip ir mums skamba, bet jie atstumė evangeliją, netikėdami. Bet tie, kurie tiki, įeina jo polisį arba jo paruošta vieta. Jo paruošta vieta laukia kiekvieno tikinčio. Ir kelias į tą vietą yra tikėjimas. Kito kelio nėra. Logika. Žmogiškumas, humaniškumas traukia tave nuo Dievo. Padaro tave normaliu krikščioniu. Bet tu turi būti nenormalus. Nenormalus. Viena sesė darbavosi vienoj šeimoj, kol nesužinojo, kad jos tikėjimas nenormalus. Ją atleido. Bet palaimintas ne tik įėjimas, bet ir išėjimas. Dievas nori tave kažkur kitur įvest.
Buvai sesė toj šeimoje, tu palikai Dievo pažinimą. Tegul žmonės supranta, kad Dievas yra gyvas. Pasi daug radikalumų yra. Daug radikalumų yra. Jis neturi nieko bendro su šio pasauliu. Ir mus nenori daryti, kad mes būtume panašus į pasaulį. Mes esame atskirtinos sistemos, pasakyk amen. Tu dar čia? Prisikėlęs? Mes tą prisikėlęs labai religiškai irgi suprantam. Prisikėlimas, graikiškas žodis Anastasis. Anastasis. Šiai vardas Anastasija yra. Tai prisikėlimas. Anastasis. Ir tai reiškia, ne tą religiškai prisikelti, tai reiškia praškai pabausti. Kai mes mėgame, mes kitoj realybėj. Kai mes pabundame, mes kitoj realybėj. Kartais, kai mes keliaujame, ar buvo jums taip, kad tai tu pabundi ir sakai, palauk, kur aš čia? Palauk, kokiam čia mieste dabar? A, tai aš Amerikoje dabar. Wow, kaip įdomu. Tau reikia dar kažkiek tai minutę, kol tu suvedi, kur tu čia esi. Ane? Tai mes irgi, kai mes mėgame, tai mėgame. Bet kai pabūname, pala, čia mes kažkur jau kitur esame. Ane? Anastasis atėjo. Nu jam gyvenimo mes pabūdėm. Palauk, čia kažkaip kitaip viskas. Čia karalystė viskas kitaip. Čia viskas labai gerai, draugiška aplinka, ane? Dievas labai geras. Čia viskas taip gera, meilė. Ir Jėzus. Visame drąsina. Jis niekad nepasakė, tik bijok. Nesako, tik būk drąsus. Nebijok. Baltis kesta, nepanikuok. Aišku. Lėktuvas skrenda ir jau tam nepanikuok. Tik tiki. Variklis užsives. Ne, jis niekad nesakė, nu viskas šakės. Prisidirbai, dabar žinosi, kaip būt krikščioniu. Normaliu. Taigi, pabūskime. Atsimerkime, pabūskime. Dievo realybė, Dievo prisikėlimo jėgai, jo galimybėms. Įvertinkime, ką mes gavome iš Dievo, kokias dovanas. Mylėkime jį ir pasiruoškime savo širdise skelbti šitą gerą naujieną mūsų tautiečiams. Skelbti mūsų miestams. Kad yra viltis, ir mes šiandien kalbėsim, yra viltis. Niekad nepalaidok vilties. Nėra beviltiškų situacijų. Tiesiog kalbėk savo 10 kartų, 100 kartų. Nėra beviltiškų situacijų, nėra nepagydomų ligų, nėra neįveikimų finansinių problemų. Viskas pagydomo, viskas įveikima. Dievas su manim. Kasgi prieš mane, jeigu Dievas už mane? Jeigu jis nepagalėjo savo sūnaus atidavė jį už mane, argi visko nedovanotų kartu su juo. Aišku, ne tik, kad dovanotų, bet ir dovanojo viską kartu su juo. Aš esu sėkmės vaikis. Nors visai nepanašus, bet aš sakau, aš esu sėkmės vaikis. Man sekasi, ką bedarysiu. Nes Viešpaties patepimas ant manęs. Jo palaiminimas, jo žodžiai išsakyti man. Adresuoti man. Visi palaiminimai, įmanomi palaiminimai, gyvenimo palaiminimai išsakyti man. Jie veikia mano gyvenime. Ką aš bedarau, man sekasi. Nors turiu problemų, bet tai nesvarbu, už problemų yra pergalė. Kuo didesnės problemos, tuo didesnė pergalė. Mano kovos yra man į naudą. Ugdo ištvermę, aš tobulėjau, kol būsiu tobulas ir nieko nestokosiu.